Nu ką, labukas. 22 metų kelionė su dviračiais iš Vilniaus į Palangą. Prasideda čia. Kaip ir sako, 10 valandų 25 minutės mes startuojam. Ne, 10, dar nėra 10. Prognozė žada blogą orą, žada lietų, žada šaltį, bet niekas čia nesikeičia, mes važiuojam į pajūrį. Kas nutiko? Nežinau. Gal kai ten važiavau per tą metalą. Turi atsarginę kamerą? Ne. Ne, tu išrašiau, kad reikia turėti. Nu, nežinau. Šiais metais mūsų yra rekordiškas. Rekordinis skaičius žmonių, 32 žmonės berods, dar tiksliai patikslinsiu, dar kai kas prisijungs vėliau, bet dabar pajudam iš Vilniaus. Gavom pirmo lietaus, viskas šlapia. Žiauri šlapia, koja šlapia. Viskas šlapi. Tai vat, patikrinsim, kaip daiktai supakuoti. Va, su muštiniai. Tu šlapai? Ne. Tai nepataikintas? Biškai pataikė, bet turėtų atlaikyti striukę. Kiek tu čia nelentvėrė, tu jau mūsų nepras važiuojai? Ką? Jau mūsų nepras važiuojai? Jo! Vakare gausi matuotis. Matuojamas, tikrai vyrai. Pas ką, pliupas didesnis? Kam dar reikia? Palauk, gal ant palaukį? Reikia nusimt, galim laikyti su juo. Gal su vidu, gerai surišti. Ateina debesiukas, antras jau lietus bus, šį kartą jau busim pasiruošę, apsirengėm visi. Plošiais plošteliais. Jau turėjo netgi du dviračių tokius remontus. Vingio parke keitėm padangą sprogo, o kita moteris prisijungs rytoj, nes jinai pateko šiandien į avariją ir jai nutrūko hidraulinių stabdžių šlangelė. Nu ką, ledukai skrenta. Nu ką, galim kaip tik pradėti važiuoti. Iš dangaus pradėjo krist. Ledukai va tokie. Tiesą sakant, tai yra kažkas naujo. Ledukų dar neturėjom. Kelionėje į Palangą metu. Auč, skauda iš tikrųjų, kaip jie kala, kaip tik plikas kojas. Svarbu akis saugot. Greit nevažiuoti reikia, kad neįlėktų koks ledukas į akį. Bet tai čia yra iššūkis, išėjimas iš komforto zonos. Ir tas toksai, mano turbūt šiaip gyvenimo šūkis yra. Kuo sunkiau, tuo geriau. Ai, ranka kerta ledai. Oi, kaip kala! Oi, kaip kala! Nu kaip, pirmi kilometrai? Nieko, visai gerai. Turim daug dalyvių, kas ir pernai važiavo. Kiek galim būtų skaičiuos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prieš kiek metų milvedį važiavai? Prieš 2.16, prieš 6. Pirmas kartas buvo, ne? Jo. Per 6 metus važiavo į Palangą kartu. Ir va dabar sugrįžo po 6 metų. Dėliškai fainas ir tempas, ir kompanija. Jokių žmonės sugrįžta. Kaip sekasi? Nu, nėra sunku, bet nėra lengva. Yra kam sunkiau. Yra ko dar laukiam, kas atsilikęs. Tai pozityviai nuteikia. Kaip kompanija laikotės? Gerai. Kaip pirmi kilometrai? Pirmi dar nepajautėm gerai dar. Kiek metų jums? 57. Tu būt vyriausias bus? Pirmas. Tai sveikinu. Einu ieškoti jauniausio. Kiek metų kavo tau? 13. Ir tu jauniausias?
Sveikinu. Nu ką, lūktelkite, motivacijos jau trūksta pabaigoj. Garažas, kur besustojam, iš karto kalnas, ratų. Kasytės netrukdo važiuoti? Ne, padėjau. Aerodinamikos nepažeidžia. O barzda? Vat čia reikėtų kasyčių, tada netrukdytų. Na ir kaip sekasi? Vasarą, keliaujam į vasarą. Kaip jaučiatės? Tis. Sparta! Pavalgėm pirmus pietus, liko truputį kapustų, agurkų, potus laimingi, dar pasisekė, kad išvengė vieno lietaus. Čia prastovėjom pastogeliais per lietų, bet viskas gerai, minam toliau. Kur buvo, kur nebuvo, galiausiai pasiekėm Birštauną. Grįkiai! Ar Birštauną turėjom skrybti? Išalkę? Ne. Grįkiu, mes norim grįkiu. Važiuojam grįkiu. Kažkas protestuoja, vyžinė košė. Aš noriu atidaryti vasarą sezoną maudinių. Va, vakar pirktas dviratis. Šiandien jau trasuoja. Čia, kaip sakoma, apkatkė. Nemaža to. Saulė šviečia, nelabai matosi, bet matosi kažkas. Saulytė, labas. Va, kelyje. Laisvų rankų įrangą. Dar vienas dviračio remontas. Lečiasi padanga, Marius ryšo su dirželiais ir tikisi, kad laikys. Iki Palangos drąsiai. Ne, gal kažkaip pavyks sustaisyti anksčiau. Ne, gal kažkaip da važiuosim. Nu ką, šita vieta tuo virs mūsų palapinių miesteliu. Virtuvė, miegamuoju ir viskuo kitu. Laužas jau dega. Ar gerai? Va, nudžiai prausėsi, nemuno plauna su muilu. Kam tu atsisukęs? Kam man paskui ten su bliurai žaist? Va, palapinių miestelis jau į pabaigą. Dar liko gėlės papuošt, čia visokius tai vėliavėlės įsikelt. Bus įkurta stovyklavietė, katilai kaista. Kas vakarieniai? Grikiai! Jei, reikia malkų čia mums visiems. Va, vyrai medžius rauna, neša. Tu pjūklą nešit. Ai, malką nešit. Tai čia, žiūrėkit, vyrai pagalvoja, kad apie pasoliuką. Dar galite atnešti didesnių, nes nėra kur atsisėst. Va, kažkas, čia tų palapinių visokiausių galim prisižiūrėti. Visokių modelių, va, kažkas iš vis mėgos po uždarų dangum, bet su stageliu. Čia va, huskis pučiasi. Va, kaip erdvėjai. Dar yra vietos. Ruošiasi žmonės dušui. Čia kokia šeimininė palapinė. Tikiuosi, ne vienas miegos. Toks vaizdas. Tai klavė, tai kur ta. Taip kaip, kad čia yra nauja vieta. Čia dar nei kartą nenakvojom. Vis du metus iš eilės nakvojom kitoje vietoje. Bet sakė, kad dabar ten vyksta kažkokia tai miesto šventė. Tai mes radom kitą vietą. Man vienas žmogus Kreniškis pasakė šią vietą. Tai labai ačiū. Ačiū Tadui. Ir pirmą tą nakvynės vietą jisai mums užrodė. Ir šitą mums užrodė. Kaip vanduo? Oi, labai geras vanduo. Dabar įsimaudė Nemune, o dabar vakarienį Nemuno vanduo. Ir iš išorės, ir iš vidaus Nemuno vanduo šiuo. Persismelksim Nemuno. Va, aišku, mano labai gera vieta palapinės. Nedistų pležą. Aš atsisėsiu. Ir lauksiu, kol eis maudėtis merginos. Jokauju, Aistė? Jokauju, ne, taip nedarau. Sąžininkai išeisiu prie laužo, kai eis maudės merginos. O ką maudinkės šlapint, paskui jas tajant džiovint, jas neišdžius, jas žodžiu. Nuogiems yra nuogiems. Nu, vyrai, parodykit, ką gražaus turit. Washingau jau kvepia. O. Mm.
Nu pūtė, papūskim dar biškį. Dėl vaizdo, dėl vaizdo. Reikia. Va. Turim pompas, pūsti padangas. Jau baigė sutemt. Dar sėdim, geriam arbatėlę prie laužo. Kalbamės, susipažinom visi, pažįstami dabar. Žinai visų vardus? Ne. Kaip festivalis. Dviračių festivalis. Šodžiu, jau ir storius dariau, ir laivą dariau YouTube. Ir filmavau čia, ir dabar nebesuprantu, ką nufilmavęs, esu kur kurioje kameroje. Dabar reikia viską tik tai išsiųst, ir rytoj bus video. Ir važiuosim į antrą žygio dieną. Tai sakau labanaktis ir iki rytojus.